Zvezda, pirmas varžovas Belgrado Crvena Zvezda, turbūt šiuo metu viena karščiausių komandų Eurolygoje, viena ilgiausių pergalių serijų. Kas tai per komanda? Nieko, labai fiziška komanda, kuri namuose žaidžia dar fiziškiau, labai daug priklausanti nuo gynėjų ir aišku dabar labai pasistiprinus tiek su Panteriu, tiek su Štimacu, taip kad tikrai, kaip ir sakėt, yra komanda ant bangos ir jau šiaip Belgrade būna sunku ir dabar suprantam, kad būna sunku. Ką duoda komandai tie du jūsų minėti krepšininkai? Ne, rotacijos prideda daugiau, aš įsivaizduoju, su Panteriu kažkiek dasideda jiem taškų, reikia jį sustabdyti. Štimacas vėl duoda stiprumo po krepšių, dar viena opcija po krepšių, nežinau, nu, tikrai įsilėjo į komandą puikiai. Nemažai rungtynių Crvena Zvezda sugeba laimėti paskutinėmis rungtynių akimirkomis, kas leidžia jam tą daryti? Nu, nežinau, kažkiek pataiko į krepšį tam paskutiniam sekundėm. Nu, tikrai tokie ir atrodo ir tos kūrybos galbūt ne per daugiausiai, bet suranda būdų išlošti ir tai yra mūsų sporte svarbiausia. Čia Kaune Billy Baronas pridarė daugiausiai problemų Kauno Žalgiriui. Kiek jį akcentuojate galbūt? Akcentuosim, kaip ir visus, jisai yra vis tiek su Braunu, jie pagrindinėtė taškų darydai, bet daug ką mes čia atlikom gerai gynybui, vis tiek Kaune. Traumas visas sakė. Okay.